Taip vainikavo savo, sakykime, debiutinį sezoną Klaipėdos Neptūne. Pirmąjį ginčo kamuolį laimi Klaipėdos Neptūnas, pradedantis rungtynes su Arno Žalgirio. Antras penketas šį vakarą. Tai yra visi nuo suolo pakilę žaidėjai. Laurynas Birutis vos pasirodęs aikštėje per kelias akimirkas spėjo įsirašyti. Į dešinį kraštą Maudo Lono galioja perdavimas. Giedraitis laisvas meta iš toli. Ir jeigu tuos 2 taškus buvo Slyva. Ir vėl atrodytų vien teisingi sprendimai. Vienas po kito jo veiksmuose. Dovydas Giedraitis iš to. O čia tas pats Šilinis nespėja prie Lauryno Biručio, kuris smaginasi baudos aikštelėje. Dėjimu iš viršaus. Klaipėdos Neptūnas dar nesulaukė. Francisko ir vėl nesusikalba klaipėdiečiai, atsitraukia nuo Silveno Francisko. Ir tiek turėtų taip būti nelegalu, kaip aš mėgstu sakyti čia. Francisko įveikė Veličką, Lomažas dina padėti, bet vėl Neptūnas. Kartu 4 sykius buvo pripažintas naudingiausių jų krepšininkų. Marius Kiltinavičius su Mindaugu Motuzu. Vienas vyriausias Mažeikių ekipos treneris nacionalinį lygų, kitas žaidžiantis. Iš 2 baudos metimų realizuoja Zeinas Watermanas. Francisko gražiai prasimeta kamuolį pro nugarą ir čia jau tie vandens čiuožiko judesiai. Tiesiog nueina, nesivelia į jokias diskusijas. Čia Francisko kaip gražiai ore kybo ir pelno 2 taškus. Ir kaip Raitas su Brazdeikiu vėliau perima kamuolį Francisko iš toli ir Kauno Žalgiris iš labai toli Silvenas Francisko beveik patektų į pusfinalį. Mantas Rupštavičius vėl, kalbant apie Febrio konkurso dalyvius, nepaisant ir visai neblogo sezono Europos taurėje, tikrai labai solidžių rezultatų Lietuvos krepšinio lygoje. Kauno Žalgiris lieka ne tik neįkandamų riešutų, bet iš viso Savo pražanką tikrai irgi nedažnai pamatysi ir turbūt irgi jau supranta, kad rungtynės yra baigtos. Čia Ulanovas. Masiulis panašu, kad ir prie plus 30 nelabai linkęs atsipalaiduoti, nelabai linkęs atsisėsti ir parodyti kažkokius tai atsipalaidavimo ženklus. Čia Sirvytis laisvas iš toli. Bet taip, kad jinai įsipliekstų kuo ryškiau ir tomis atkarpomis, kurių žinoma išlaikyti visas 4 zonų. Bet čia irgi susiečiu, žinok, su tuo, kaip Žalgiris žaidžia, o ne tai, koks yra Tomas Masiulis. Tiesiog tos situacijos būna tokios, kur tu Petrokėlį nelabai reikia, nes nebuvau rungtynės. Nusimeta perdavimą Leščiauskui, šiam pataikyti iš toli nepavyksta. Ir žiūrint taip pat šį finalą. Giedraitis. Balų skaičius taip pat jau yra perkopęs 150 šį vakarą. Sirvytis. Be jokio spaudimo. Kuo greičiau baigtis šitos rungtynės, dar maža to, Kubelis žaidžia iki galo ir blokuoja tą kozį metimą. Deividas Sirvytis. Įspūdingą šou, o tiksliau jau net netęsia, o užbaigė jį. Pataikydamas tolimą metimą. Pirmąjį pusfinalį Kauno Žalgiris prieš Klaipėdos Neptūną laimi 119-81.